Veiksmažodžio vartojimas. Išmokite apibrėžti veiksmažodį, nurodyti jo gramatinius požymius, atpažinti veiksmažodžius tekste, tinkamai juos vartoti ir nedaryti kalbos kultūros klaidų. Prisiminkite, kad veiksmažodžiai ir daiktavardžiai yra patys svarbiausi, kuriant tekstą. Kuo daugiau tekste veiksmažodžių, tuo jis gyvesnis ir įdomesnis. Ypač pasakojimą pagyvina įvairių veiksmažodžių laikų ir nuosakų vartojimas. Taigi, grįžkite į 91 pamoką ir prisiminkite, ką žymi veiksmažodžiai, kaip jie kaitomi. Atlikite užduotis. Veiksmažodžių reikšmės nurodytos dabartinės lietuvių kalbos žodyne. Dar daugiau pavyzdžių rasite akademinėme lietuvių kalbos žodyne. Praturtinkite savo žodyną. Vartokite daugiau įvairių ir vaizdingų veiksmažodžių.